principų tavo. Šalta, nežmoniškai šalta. Aš nelaikau, kad aš dariau kažko tai neteisingo. Disidentui, aiškės, sėdėti kalėjime tai yra aukščiausias jo veiklos įvertinimas. Bet kokia prievarta ar priespauda pagimdo išprovokuoja tam tikrą pasipriešinimą. Atsivėrė tokia galimybė, kad darbas tokiuose romantinėse tarnybose kaip KGB. Tiesiog norėjusi kovoti su priešais. Aš matau ženkliuką, čia užrašyta Lithuanian Power, kas angliškai reiškia lietuviams valdžia. Ką tai turėtų reikšti? Reikėjo bet kokį disidentą suniekinti. Reikėjo, kaip sakoma, pakilti karjeros laipsnis aukščiau. Kodėl aš turiu bijoti tai, kas buvo mano likime? Kiekvieno žmogaus gyvenime būna visko. Norėtųsi tą tikrąją tiesą žinoti. Nebe tokie, kokie išeina.